šventosios dvasios įkvėpimu vakar dalyvavau, stebėjau filologijos rudenį 2025. Po 21 metų sėdėjau toj salėje. Šį kartą su savo tikrąją poeziją, 7 sūnum ir žmona. Norėčiau padėkoti organizatoriams už labai gražų renginį. Buvau, aišku, pusę, nenorėjau vaiko varginti, bet jis šaunuolis tikrai gerai laikėsi. Gražu. Aš dėl asmeninių priežasčių įvykusio tam tikro nušvietimo jau nieko kritikuoti nenoriu. Skonio reikalas viskas čia yra gerai. Mes, kol esam šioje žemėje, mes turim šansą pasikeisti. Ir aš tik tai noriu pasidalinti savo patirtim, kas įvyko per 20 metų. Aš tada, dar kaip sakant, pagurkšnojęs 7:30, kas Dieve žino, drebėdamas ėjau į sceną. Skaičiau taip, kad vos kiti suprato, bet mačiau, kaip pradėjo lydytis iš žvengo. Aišku, bėgau po renginio iš ten, net nelaukdamas galo. Ir draugas paskambino, sako, aš laimėjau simpatijų prizą. Dabar aš to net nesu įsitikinęs kažkodėl, bet tuo geriau, nes puikybė yra didžiausia nuodėmė. Ir aš to tikrai nenoriu didžiuotis, nes aš pasiekiau savo poeziją. Prieš tos 20 metų būtent įvyko daug įvykių ir aš turėjau didelių problemų. Ir vedžiau 36 ir štai mano sūnui 7. Ir jis pats gražiausias berniukas. Todėl mano palinkėjimas šitam nuostabiom jaunom panelėm ir vaikinom: atraskit savo gyvenimo laimę, tikrą gyvenimo laimę šeimoje. Nes man šito niekas nesakė, nors mano šeima buvo gausi, bet apie tai nebuvo kalbama. Ir aš jums šitą sakau. Šeima, sportas, aišku, Dievas, svarbiausi dalykai. Ir dabar, netemdamas laiko, perskaitysiu savo eilėraštį. Meilė. Dabar suprantu, kodėl mane įmetė į hologramą. Aš pats to paprašiau. Tam, kad pažvelgčiau tau į akis, kad saugočiau tave, kad mylėčiau tave net tada, kai mane vadini negražiais žodžiais. Vieną dieną aš stovėsiu prie juodosios skylės ir lauksiu tavęs su tuo, kuris ją sukūrė. Matysiu tavo pergalės ir pralaimėjimus. Aš noriu, kad tu suprastum, kad meilė yra dėl kito žmogaus leistis į hologramą. Ačiū.